Sveiki, su jumis vėl sveikinuosi aš, Aleksandras Nemunaitis ir pagaminta Lietuvoje. Tai ką, laukiam ir nesulaukiam. Šiandien visi tikėjomės sprendimo, kad be tų slidinėjimo trasų atidarimo bus priimtas vyriausybės sprendimas apie tai, kad leis dirbti pagaliau ir tom parduotuvėlėm, kurios turi atskirą įėjimą iš gatvės, taip pat grožio specialistai. Tarėsi, kelios skirtingos grupės ir šiandien net šitas dalykas nebuvo svarstytas, kadangi tie patarėjai patarė, kad šiek tiek dar per anksti laisvint karantiną. Vėl mums transliuoja kažkokie A, B, C, D šitos planelius ir elgiasi kaip su vaikais. Nežinau, ar kuris nors iš jūsų supranta tos ABCD planus, bet noriu priminti, kad būtent Skvernelio vyriausybė buvo vadinama draudimų vyriausybė. O ką mes matome, dabartinė vyriausybė dar labiau apribojo mūsų galimybę dirbti, judėti ir panašu, kad jie net nežino, kaip iš šito dalyko išbristi. Tarėsi su kažkokiais patarėjais, paskui neklauso tų patarėjų, paskui vėl klauso. Vienu žodžiu, aš nematau kažkokio aiškaus plano, kaip jie ketina leisti verslui dirbti ir uždirbti. Taip, reaguojama į susirgimų skaičių, bet ir tiek. Ar mūsų tik toks tikslas neperkraut ligoninių? Statistikos departamentas pagaliau pateikė statistiką, pagal kurią 2020 metais mirė 5000 daugiau žmonių negu 19 metais. Priminu, kad nuo COVID-o iki šiol mirė tik 1600. Reiškia, tas skirtumas, tos kitos mirtis yra greičiausiai pasekmės viso to karantino. Ir neatliktos planinės operacijos, ir žmonės su depresija. Nežinau, kokios gali būti priežastis, bet faktas lieka faktu. 5000 daugiau mirčių negu 19. Bet palikime vyriausybę ramybėje. Bent jau kažkokių greitų ir kardinalių sprendimų, iš jų aš jau nebesitikiu. Labiausiai mane sukrėtęs skandalas buvo aną savaitę puolimas Valdo Rakučio. Tėvynės sąjungos nario, gerbiamo istoriko, kuris išdryso holokausto aukų paminėjimų dieną, savo straipsnį, kuris mano galvo surašytas tiesiog puikiai, iškelti tokią mintį, kad mums reikia ne tik pagerbti tas aukas, bet ir nagrinėtis priežastis, kokios lėmė, kodėl šitas holokaustas jis įvyko. Ir ten buvo paminėta tam pačiam straipsnį, kad žmonės žudė žydus, tai buvo tikrai skirtingų tautybių. Ir šitas sakinys taip užkliuvo tiek influenceriam, tiek žiniasklaidai, kuri panašu, kad tik ir laukia tokios klaidos iš istorikų pusės. Jie už to užsikabino ir tiesiog Valdą Rakutį tiesiog neprasme suvalgė. Žmogus buvo priverstas atsistatydinti iš Seime komisijos užimamų pirmininko pareigų ir pastraukti į saugesnę vietelę, kad tos kritikos kažkiek sumažėtų. O pastraukė jis dėl to, kad buvo spaudimas tiek iš Tėvynės sąjungos lyderių, iš frakcijos lyderių, netgi Gitanas Nausėda išdryso pakritikuoti Rakutį, kad tas išstojo ne vietoje. Nežinau, kuo toliau man tuo mažiau patinka Nausėda. Šitas žingsnis, jo iš esmės pasmerkimas Valdo Rakučio, tiek Cichanouskajos, jos pasiūlymas į Nobelio taikos premijos kandidatus, nežinau, kažkaip neskanu. Dar vienas įvykis, kuris aną savaitę sulaukė nemažai žiniasklaidos dėmesio, yra faktas, kad Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė rado kitą kandidatūrą į Konstitucinio teismo teisėjus. Šį kartą jinai siūlo daktarą Mizarą. Šio teisininko kompetencija turbūt nieks neabejoja, lygiai taip pat vardinama, kad jis yra, turi daug patirties sprendžiant žmogaus teisių klausimus, bet paprastai yra nutylima arba tyčia neminima, kad jisai būtent ir įgyjo tos patirties žmogaus teisių klausimais, ginant LGBT aktyvistus arba viso, atstovaujant visą organizaciją. Tai šitoj vietoj tikrai bus įdomu,
ar Seimo nariai patikės jo nešališkumu ir pavasario sesijoje prabalsuos už šią kandidatūrą. Pavasario sesija žada būti išties įdomi, nemažai prieštaringų įstatymų projektų jau registruota, tiek apie neapykantos kalbą, tiek apie vienalytės partnerystės, tiek dabar jau pasiūlymas į kandidato į Konstitucinio teismo teisėjus. Vienu žodžiu, bus linksma. Mes tą stebėsime, mes tą komentuosime, likite su mumis. Nepamirškite prenumeruoti YouTube kanalo, jeigu yra galimybė, remkite ir per Patreonus. Ačiū Jums, geros dienos.